Sveiki. Sveiki. Seime verda aistros dėl Seimo pirmininko, tęsiasi tai, kas prasidėjo antradienį, štai dabar Seimas priėmė sprendimą nepasitikėti balsų skaičiavimo komisiją, kuri dirbo antradienį. Kas toliau? Kaip viskas vyks pagal procedūrą ir koks jūsų planas? Reikia paaiškinti, kas įvyko, reiškia, antradienį vakare. Vedant posėdį, Seimo vicepirmininkė Degutienė padarė tiesiog klaidą. Jinai keitė savo sprendimais balsų skaičiavimo komisijos narius, neprašydama dėl to balsuoti arba pritarti. Tiesiog nebuvo šito ir mes turim stenogramas. Jinai tiesiog sukeitė vieną savo frakcijos narį su kitu, niekaip nederindama to su niekuo, kas buvo salėje. Tai yra grubus pažeidimas ir atitinkamai Seime mes dabar turėjom balsavimą. Yra pripažinta, kad nepasitikima šitą komisiją. Tai reiškia, kad mes toliau balsuosime dėl to, kada bus perbalsuojama. Kitaip tariant... Perbalsuojama dėl Seimo pirmininko? Dėl Seimo pirmininko, taip. Nes komisiją mes pripažinom neteisėtą. Tai šiuo atveju turėtų būti mūsų pasiūlymas frakcijos vardu yra įvardintas. Mes antradienį paprašėm, kad būtų įtrauktas klausimas dėl perbalsavimo. Tai yra antradienį Seimas turėtų balsuoti dėl Seimo pirmininko. Aš tikrai vat, galiu pasakyti vieną, kad tai yra mano kaltė. Mano kaltė nuo pat pradžių, kad aš šitas žmogus tapo Seimo pirmininku, kad aš už jį agitavau ir taip toliau. Bet šitoje situacijoje, aišku, antradienis buvo viena iš gėdingiausių Seimo istorijos dienų, kada Seimo pirmininkas, suprasdamas, kad ketvirtadienį demokratiniu būdu Seimas balsuodamas gali jį nuimti, padarė viską, kad to balsavimo nebūtų. Seimo pirmininkas to nebūtų daręs, jeigu jis iš tikrųjų tikėtų, kad mums neužtenka balsų, bet jisai suprato, kad mums užtenka balsų. Šitą atveju konservatorių pagalba buvo padaryta tai, kas buvo padaryta. Dabar jau žinom, kad Seimo pirmininkas... Neužteko galiausiai balsų antradienį. Antradienį Seimo pirmininkas gavo 7 Seimo narių pasitikėjimą, tame tarpe tikriausiai ir jis pats yra, tai mes dabar... Ne, aš turiu galvoje, jei nebūtų išėję iš posėdžio valdančiosios koalicijos. Mes kasavai. Fiziškai žinojo, kad mūsų nėra 71, fiziškai nėra, tai yra 6 ir kiek žmonės buvo komandiruotis. Tai toks ne vienintelis atvejis, kai vis trūksta balsų valdančiai. Ne, čia paprasčiausiai mes turim, aiškiai, komandiruotis planuoja prieš kelis mėnesius. Aš pasirašinėjau kaip seniūnas, pavyzdžiui, kad ten bus lapkričio mėnesį komandiruoti, net gruodžio mėnesį, dabar jau pasirašinėjau. Taip, bet matot, tokiu atveju mes galim sakyti, štai gripo epidemija tuoj prasidėjo, kažkas sirgs. Jeigu apie tai tiek daug nerašytų žiniasklaida, tai iš tikrųjų tai vietinės reikšmės reikalai. Seimas dirba, Seimas priiminėja įstatymus, Seime sprendimus priiminėja ne Seimo pirmininkas, o 141 Seimo narys. Dėl to niekas nevyksta. Jeigu tiek daug dėmesio nebūtų iš žiniasklaidos pusės, tai tokiu atveju žmonės ir nežinotų, kad ten kažkas įdarosi. Na, tokių istorijų dar nėra buvę. Seimo pirmininko, ne, tai be abejo, aš suprantu, kad pirmas atvejis Lietuvos istorijoje, kad žmogus įsikimba į savo kėdę. Šitokia kėdė kaip Seimo pirmininko. Taip stipriai įsikimba. Nu, bet kokią kainą bando ją saugoti, tai šitoje vietoje sakau, aš tikrai dar sėkiu grįšiu. Aš esu kaltininkas, kad taip atsitiko, bet aš negalėjau įsivaizduoti, kad valdžia su žmogum padarys tai, ką padarė. Šiandien opozicijos atstovas Julius Sabatauskas Seime sakė, kad balsuoti dėl balsų skaičiavimo komisijos atgalinė data, kai jau jis suskaičiavo su balsus, kad toks dalykas nenumatomas statuto. Ne, jisai, o jeigu apskūs šitą dalyką... Ne, statuto tikrai numatomas. Tai yra, mes dėl to ir turėjome stenogramas, kad mes neatstebėdami Seimo posėdį televizijoje matėm, kad pažeidimas padarytas. Tai yra, jeigu Seimui tada pirmininkavusi Degutienė būtų pasakusi žodį, ar pritarėte, ir nebūtų klausimo šito buvę, bet jinai to nepadarė. Sukeitė, sakau, žmonės net nepaklausė Seimo, o tai negalima daryti. Tai yra, turi kažkas tai patvirtinti, reiškia, Seime tuo momentu buvę žmonės, reiškia, galėjo patvirtinti tą sprendimą ir tai būtų teisėta. Dabar visa tai buvo neteisėta. Gerai, dabar balsų skaičiavimo komisija tai viena lygiai grečiai kitas procesas. Etikos komisija svarsto teisėtumo posėdžio antradienį. Ten labai daug klausimų susijusių. Tai yra ir valdybos narys vienas negalėjo dalyvauti, nors turėjo turėti teisę dalyvauti. Toliau kitas klausimas yra, kad Seimo pirmininkas priiminėjo sprendimus pats savo klausimu. Tai yra, o įstatymai mūsų labai aiškiai sako, kad... Gerai, bet jeigu etikos komisija nusprendžia, kad viskas buvo teisėta... Ne, tai aš galiu atsakyti paprastai. Ką be nutartų etikos komisija, Seimas gali nutarti ir kitaip. Tai visai, kad tą atsimenam. Seimo etikos komisijoje valdant daugumą turi 6 žmonės, opozicija turi 5 žmonės. Dėl to galima tikėtis daryti prielaidą, kad Seimo etikos komisija priims tikriausiai sprendimą, galima to tikėtis, neigiamą to posėdžio atžvilgiu. Bet šitas pažeidimas dėl komisijos skaičiavimo buvo akivaizdus, čia net diskusijų daug nekyla ir mes dėl to šitą klausimą keliam šiandien, kad galėtinai antradienį galėtumėm priimti sprendimą. O trečiadienį susirinks etikos procesų komisija dar sykį patvirtins, kad tas posėdis buvo neteisėtas. Jūs tikitės, kad antradienį balsavimas dėl Seimo pirmininko įvyks? Labai tikiuosi. Šiandien Seimas dėl to turėtų apsispręsti.
Dabar jūs turbūt pripažįstat, kad šita valdančioji dauguma yra gan trapi. Na, vis trūksta balsų. Yra tokia situacija? Nereikia pasakyti vieną, kad įstatymų priėmimų reikia 71 Seimo nario. Jeigu atstatydinimui, sakykime, Seimo pirmininko irgi reikia, arba pareigūno, reikia 71. Kartais reikia skaičiuoti žmonės tam, kad būtų tas 71, nes yra žmonės serga, žmonės išvažiuoja į komandiruotės, taip turiu, mums tenka suskaičiuoti žmonės. Mūsų dabar yra tų, kurie balsuos dėl Seimo pirmininko, tikriausiai apie 80. Dėl biudžeto balsuoja jau kelinti metai 84 už biudžetą, tai aš tikiuosi, kad tas balansas ir nepasikeis. Paskutinis klausimas, ar neatsitiks iš tikrųjų taip, kad biudžetą, panašiai kaip 2008 metais Kirkilo mažumos vyriausybės biudžetą priėmė Tėvynės sąjungo opozicinė, ar nebus taip, kad ir dabar biudžetą priėminės opozicija turėdama daugumą, taip kaip ji turėjo už vakarą? Ji neturėjo daugumos už vakarą. Jūs puikiai tai žinot. Ji turėjo daugumą. Ji turėjo Seimo salį, reiškia, tuo momentu buvusi Seimo narių. Mes turime šiandienai oficialiai 75, man atrodo, Seimo narius, tai yra daugiau negu pusė visų Seimo narių. Balsavus iš mišios grupės dėl Seimo pirmininko atstatinimo už buvo 3, reiškia, dar tuos žmonės gerai, bet žodžiu, dėl biudžeto jūs nebijot, kad tai bus opozicijos biudžetas šiais ar kitais metais. Ne, tikrai ne, mes tik tai klausimas nagrinėdami biudžetą turim visą eilę klausimų būtent tam projektui, kuris yra, bet kartu su vyriausybe rasim tikrai tos sprendimus, kurie bus palankiausi žmonėms. Ačiū. Ačiū.